Žilvinai, teko šiek tiek pakelnuoti Jevą, ar nebuvo baisu, kad išmesit netyčioje? Ne, nebuvo. Čia man buvo baisu. Ar nebuvo baisu, kad perukas nukris? Ne, iš tikrųjų nebuvo. Koks dar perukas? Tokie aš specialiai persidažiau plaukus ir man, tarp kitko, sulaukiu labai daugybės komplimentų, kad man tinka ši spalva. O komisija iš tikrųjų gražių žodžių nežarstė, tai kaip vertintumėte tą kritiką? Labai puikiai, nes mes reaguojam į kritiką, ją išklausom ir darom savas išvadas, taip kad padarysim ir dėl šitų visų kritikos jeigu, dalykų. Jeigu apie muziką, šitą versiją, kurią mes dainavom, tai ir nesusipažinę su muzika šiek tiek. Ta versija yra šiaip labai daug kur pripažinta, mes ėmėm tiesiog versiją ir muzikantam šios dienos čia grojo pradedant Ramošką, baigiant didžiojo teatro klarinetistai grojo ir sugroti yra labai sunku, šitą būtent versiją yra labai sunku sugroti. Žinai, tiesiog man tiesiog klausant tų žmonių, ką jie šneka, aš norėčiau, kad, kad muzikantai mūsų sugrotų, kur jie dainuoja, tam teatre, kur jie dainuoja, kad sugrotų tie muzikantai tą versiją. Kaip apskritai kilo idėja būtent tokį pasirodymą paruošti? Ką reiškia pasirodymą, aš kalbu pirmoje eilėje apie muziką kalbam. Man žiauriai sunkus gabalas, žinau, kad yra žiauriai sunku sugroti muzikantam. Studinuotai, tu, nu, kaip galėjom, taip ir studinavom. Bet sugroti gabalą yra žiauriai sunku, kur mes čia esam Lietuvoje, tą gabalą padarė. Man negėda tą gabalą bus pravėti, bet kur išsiųsti, ką mes, ką nesakai, kas įdomi, bet ką sugrojo, tai žinok, aukštas pilotažas. Nekalbėk apie plaukus, man įdomina muzika labiausiai.